istorija nukelia mus į XIX amžiaus pabaigos Žemaitiją, į Plungės dvarą. Į laiką, kada kunigaikštis Mykolas Oginskis iš grafų Zubovo įsigijo šią dvarvietę. Ir tai buvo šių rūmų ansamblio aukso amžius. Įsivaizduokite juos nuostabaus ir vaizdingo parko apsuptyje, su menėse ir liepų alėjose skambančia muzika ir intelektualiais aristokratijos pašnekesiais, su karietas traukiančiais žirgais. Toks didingas yra šiandien atgimstančio ir apsilankyti kviečiančio Žemaitijos Versaliu vadinamo Plungės dvaro Mykolo Oginskio rūmų paveikslas. Sodybos plotas siekia beveik 60 hektarų. Į dvaro parką įžengsite pro centrinius neorenesansinius vartus, kurio nišas puošia riterių skulptūros, o ant viršaus žemaičių simboliai – Oginskių herbo skydus laikančios meškos. Parko teritorijoje esantis rūmai yra vieni gražiausių Lietuvoje. Neorenesansinio statinio architektas vokietis Karlas Lorencas. Ypatingas rūmų akcentas – stogą puošiančios antikinio stiliaus skulptūros. Centre – namų židinio deivė Vesta. Reprezentaciniai rūmai turėjo du šoninius pastatus – oficinas. Rytinėje buvo įsikūrusi dvaro administracija. Vakarinėje – svečių kambariai, veikė dviklasė lietuviška mokykla. Žvalgydamiesi po dvarą pakelkite žvilgsnį ir į už rūmus dar senesnį pastatą – mūrinę pilaitę, kurią žmonos atminimui ankstesnysis dvaro savininkas Zubovas pasistatė pagal Florencijos rūmų pavyzdį. Pamatų akmenyje išraižyta ir data – 1846. Tai seniausias pastatas Plungėje. Pilaitės 12 metrų bokštelyje įtaisytas iš visų 4 pusių matomas laikrodis. Jis turi itin retą inkaro mechanizmą ir laiką skaičiuoja viena rodiklė, o valandas muša varpas. Šalia laikrodinės rytinės sienos XIX amžiaus antroje pusėje pastatyta oranžerija. Netoliese pamatysite ir neogotikinio stiliaus raudonų plytų pastatą – buvusį žirgyną. Vienoje jo pusėje laikyti žirgai, kitoje gyveno juos prižiūrintys tarnai. Pastato viduryje buvo įrengta žirgų išjodinėjimo arena. Žirgynas ypač garsėjo Mykolo Oginskio išsaugota žemaitukų veislę, per šimtmečius tapusią lietuvių stiprybės ir pergalių ženklų. Dvaro ansamblį galite pažinti ir besigrožėdami jo parku. Tarp išlakių medžių čia auga ir vienas seniausių Lietuvoje perkūno ąžuolas ir gražioji Mykolo Oginskio liepa. Pamatysite ir 7 tvenkinius sujungtus akmeniniais tilteliais. Šiandien Plungės dvaro ansamblis nuostabi gamtos, meno ir kultūros erdvių vieta. Restauruotose rūmuose atnaujintos salės, interjero detalės, atkurta biblioteka. Čia įsteigtas Žemaičių dailės muziejus saugo šį unikalų architektūrinį paminklą, organizuoja parodas ir ekskursijas. Anksčiau Plungės dvare dažnai skambėjo iškiliausių kompozitorių kūriniai, veikė muzikos mokykla ir orkestras, skleidėsi Mikalojaus Konstantino Čiurlionio talentas, todėl tęsiant šią tradiciją čia organizuojami ir muzikos renginiai. Vienas žymiausių rugsėjo mėnesį vykstantis tarptautinis Mykolo Oginskio muzikos festivalis. Išgirskite, pamatykite ir patirkite. Plungės dvaras kviečia į visapusiškai praturtinančią pažintį.